Mano didžioji pasakų knyga. Broliai Grimai. Joniukas ir Grytutė. Prie didelės girios gyveno neturtingas medkirtys su 2 vaikais ir pačia, kuri vaikams buvo pamotė. Berniukas buvo vardu Joniukas, o mergaitė Grytutė. Gyveno jie labai vargingai, o sykį namuose nebeliko nė juodos duonos kąsnio. Vieną vakarą, kai tėvas vartėsi lovoje nuo vieno šono ant kito, kamuojamas rūpesčių, pati jam tarė: "Žinai ką, nuveskim rytoj anksti rytą vaikus toli į miško tankumyną. Užkurkime ugnį, duokime kiekvienam po gabalėlį duonos ir palikime likimų valiai. Vieni jie neberas kelio atgal, taigi būsime jų nusikratę." Vyras iš pradžių nenorėjo sutikti, bet pati tol nepaliko jo ramybėje, kol jis pagaliau nusileido. Alkani vaikai irgi negalėjo užmigti ir girdėjo, ką pamotė tėvui kalbėjo. Grytutė ėmė graudžiai verkti, bet Joniukas ją kiek galėdamas ramino. Tėvams užmigus, jis atsikėlė ir tykiai išsmuko iš pirkios. Skaisčioje mėnulio šviesoje prisirinko aplink namus pilnas kišenes baltų akmenėlių. Sugrįžo į trobą ir vėl atsigulė į lovą. Ankstų rytą, dar prieš patekant saulei, pamotė pažadino vaikus. Ji padavė abiems po gabalėlį duonos ir visi išėjo į mišką. Eidamas, Joniukas vis mėtė iš kišenės ant kelio akmenukus. Nuėjus toli į girią, tėvas sukūrė ugnį, o pamotė prisakė vaikams pasilikti prie laužo ir laukti, kol jiedu sugrįšę. Joniukas ir Grytutė susėdo prie ugnies ir atėjus pietų metui suvalgė savo duonelę. Ilgai jie ten sėdėjo, iš nuovargio ėmė jiems akys merktis ir abu užmigo. Kai prabudo, aplink buvo gili naktis. Grytutė ėmė verkti, bet Joniukas ją ramino. Patekėjus mėnuliui, jis paėmė sesutę už rankos ir vedė taku, kurį rodė balti akmenėliai. Jie ėjo visą naktį ir paryčiais pasiekė tėvo namus. Pasibeldus, duris atidarė pamotė ir labai supyko, pamačiusi, kad čia Joniukas ir Grytutė. Bet tėvas labai apsidžiaugė, kad vaikai grįžo į namus, nes jam labai gėlė širdį, palikusios vienus girioje. Tačiau netrukus vėl atėjo badas. Vieną naktį gulėdami lovoje vaikai vėl išgirdo pamotę, sakant tėvui, kad reikės išvesti vaikus į girią, tik šį kartą giliau, kad neberastų kelio atgal. Tėvui buvo sunku taip daryti. Jis manė, kad su vaikais reikia dalytis paskutiniu duonos trupiniu, bet pamotė laikėsi savo. Ir galų gale vyras kaip ir pirmąjį kartą nusileido savo beširdiai pačiai. Vaikai ir šį kartą girdėjo jų kalbą. Tėvams užmigus, Joniukas vėl norėjo išbėgęs pasirinkti akmenėlių, bet pamotė buvo užrakinusi duris ir jis negalėjo išeiti. Ankstų rytą pamotė prižadino vaikus ir vėl įdavė abiems po duonos riekę, tik šįsyk po mažesnę. Eidamas į mišką, Joniukas trupino kišenėje savo duoną ir barstė jos trupinėlius žemėn. Pamotė nuvedė vaikus dar giliau į mišką, kur jie lig tol dar niekada nebuvo buvę. Vėl buvo sukurta ugnis ir pamotė prisakė vaikams sėdėti ir laukti, kol tėvai sugrįšę. Per pietus Grytutė pasidalijo duonelę su Joniuku.
Paskui abu prigulė ir užmigo. O kai prabudo, buvo jau gili naktis. Joniukas ir vėl guodė sesutę. Patekėjus mėnuliui, jie pakilo eiti namo, tačiau neberado nė vieno trupinėlio, nes paukšteliai buvo juos visus sulesę. Vaikai ėjo visą naktį ir dar vieną dieną, nuo ryto iki vakaro, bet negalėjo prieiti girios krašto. Visai nusivarę nuo kojų, jie atsigulė po medžiu ir užmigo. Išaušo 3 rytas. Vaikai vėl ilgai klajojo po girę, kol apie vidurdienį pamatė tupinti ant šakelės baltą paukštelį ir taip gražiai giedantį, kad sustojo ir ėmė klausytis. Baigęs giedoti, paukštelis suplasnojo sparnais ir leidosi skristi pirma jų, tarsi norėdamas parodyti kelią. Vaikai nusekė paskui jį ir netrukus išvydo mažą trobelę. Paukštelis priskrido prie jos ir nutūpė ant stogo. Prieėję arčiau, vaikai pamatė, kad visa trobelė suręsta iš duonos, apdengta meduoliais, o langai iš gryno cukraus. Galite įsivaizduoti, koks buvo jų nustebimas. Joniukas atsargiai atsilaužė gabalėlį stogo, o Grytutė priėjusi ėmė nedrąsiai laižyti lango stiklą. Tik staiga iš vidaus pasigirdo balsas. Kas ten brazda brazdinėja? Man trobelę laižinėja. Vaikai atsakė, vėjelis, vėjelis, padangių bernelis. Ir valgė savo ramiausiai toliau. Staiga atsidarė namelio duris ir laukan iškūprino baisi senė su lazda rankoje. Joniukas ir Grytutė taip išsigando, kad paleido iš rankų visus saldumynus. Senė tik pakraipė galvą ir tarė. Sakykit, vaikeliai, kaip jūs čia atklydot? Užeikit į mano namelius paviešėti, nieko pikto jums neatsitiks. Ir paėmusi abu už rankų, įsivedė vidun. Čia ant stalo buvo prikrauta visokių skanumynų, tad vaikai valgė, kiek norėjo. Paskui šeimininkė paguldė juos į gražias, minkštas loveles ir Joniukui su Grytutei rodėsi, kad jie tiesiog į dangų pakliuvę. Tačiau senė tik apsimetinėjo esanti gera, o iš tikrųjų buvo pikta ragana, viliojanti vaikelius savo meduolinę trobelę. Jei tik pagaudavo kokį vaiką, tuoj užmušdavo, iškepdavo ir suvalgydavo. Ankstų rytą, kol vaikai dar miegojo, senė pagriebė Joniuką, nunešė jį į tvartelį ir užrakino. Joniukas galėjo rėkti už grotuotų durų kiek tik norėjo, bet niekas jo negirdėjo. Tada senė sugrįžo ir ėmė budinti Grytutę. Kelkis ir išvirk savo brolį, ką nors gardaus pavalgyti. Jis sėdi tvartelyje ir aš noriu jį gerai atšerti, o kai atsipenės, suėsiu jį. Grytutė ėmė graudžiai verkti, bet niekas nepadėjo. Turėjo daryti, ką ragana liepė. Kiekvieną rytą senė atsliūkindavo prie tvartelio ir Joniukas turėdavo ją iškišti pirštelį, kad jį pamatytų, ar greitai jis riebėja. Tačiau Joniukas iškišdavo ploną kaulelį, o kadangi ragana buvo žliba, ji manė, kad tai Joniuko pirštas ir stebėjosi, jog vaikas neina nei kiek riebyn. Praėjus 4 savaitėms jai trūko kantrybė ir ji nusprendė ilgiau nebelaukti. Užkūrusi krosnę, pastūmė Grytutę ir tarė. Lysk vidun ir pažiūrėk, ar jau pakankamai karšta. Senė norėjo uždaryti įlindusią į krosnį mergaitę
ją iškepti ir suvalgyti. Tačiau Grytutė nujautė, ką ragana buvo sumaniusi, ir apsimetė nesuprantanti. Tada senė pati įkišo galvą į krosnį, kad parodytų Grytutei, kaip tai daroma. Čia Grytutė smarkiai pastūmė ją, sugrūdo visą į krosnį ir vikriai uždariusi geležinės dureles užšovė velkę. Ragana sukaukė klaikiu balsu, bet Grytutė išbėgo ir piktoji ragana sudegė. Grytutė nubėgo tiesiai pas Joniuką, atidarė tvartelį ir sušuko: Joniuk, mes išgelbėti, senoji ragana nebegyva. Jie puolė vienas kitam į glėbį ir ėmė šokinėti, netverdami iš džiaugsmo. Kadangi nebebuvo daugiau ko bijoti, vaikai drąsiai išlandžiojo visą namelį, kur kiekvienoje kertėje aptiko po skrynę su perlais ir deimantais. Prisikimšę jų pilnas kišenes, nutarė eiti namo. Kraustykimės greičiau iš šios prakeiktos girios, tarė Joniukas. Kai Joniukas ir Grytutė gerokai nutolo nuo raganos trobelės, miškas jiems ėmė rodytis vis labiau pažįstamesnis. Pagaliau jie iš tolo pamatė tėvo namus. Tada pasileido bėgti tekini, atlėkė be dvasios į pirkią ir puolė tėvui ant kaklo. Tėvas nebuvo turėjęs nė vienos smagios valandos nuo tada, kai paliko vaikus girioje, o piktoji pamotė jau buvo mirusi. Grytutė iškratė savo prikištę ir deimantai su perlai šokinėdami pabiro po visą pirkę. Joniukas irgi ėmė saujomis semti brangenybės iš savo kišenių. Čia pasibaigė visi jų vargai ir toliau jie gyveno gražiai ir laimingai. Pabaiga.